Pirmadienio info studijoje matysite. Gyventojai kviečiami aukoti kraujo. Daugiau nei plyta – kūrybinių dirbtuvių ciklas moksleiviams. Lietuvos Raudonasis kryžius dalyvavo humanitarinės paramos rinkimo akcijoje. Pastaruoju metu trūksta visų pirmųjų grupių kraujo, nors surenkama rekordiškai daug. Džiugina tai, kad šiais metais donorai kaip niekada aktyvūs. Apie tai išsamiau reportaže. Šiuo metu trūksta trijų pirmųjų grupių kraujo – tai nulinės A ir B. AB atsargas arba ketvirtosios grupės dar šiokias tokias turime, na jo ir reikia mažiausiai. Iš tikrųjų situacija yra gana keista, nes kraujo surenkame kaip niekad daug, šie metai bus visiškai rekordiniai Lietuvoje. Jau praeitais metais atsigavome po pandemijos ir grįžom prieš pandeminių kiekių, tai surinkome daugiau negu 2000 donacijų. Na, o šiais metais donorai yra kaip niekad aktyvus. Ir pagal pirmųjų šių 4 metų mėnesių statistiką mes renkame gerokai daugiau kraujo, tai jeigu taip ir bus, šiais metais galim surinkti net ir 76 tūkstančius donacijų kraujo. Kraujas dideliais kiekiais paprastai naudojamas esant didelėms traumoms, onkologinių susirgymų gydymui, gimdymo metu, kuomet smarkiai kraujuojama ir kitais atvejais. Ligoninių poreikis yra toks, kad net ir prie šitų surinkimų vis dėlto turime trūkumą. Tiesa, kol kas dar ligoniams patiekiam pakankamą kiekį kraujo, nėra stabdomos jokios procedūros ar operacijos, tačiau rezervo jau nebeturime ir turime labai skaičiuoti, kiek kurie ligoniai galima atiduoti, kad dar turėtume pasilikę ir kitoms gydymo įstaigoms. Būna kartais iš tikrųjų, kad kokią savaitę ar 2 ligoninės ima daugiau kraujo dėl įvairiausių priežasčių, galbūt traumų daugiau, galbūt transplantacijų daugiau vykdo. Tai kraujo centrui dėl to nieko labai tokio. Mes paprastai turime rezervą ir per tas porą savaičių tą rezervą sumažiname, bet po to vėl greitai atsistatome. Dabar taip gavosi, kad porą mėnesių iš eilės to kraujo, arba netgi šiek tiek daugiau, to kraujo yra paimama daugiau negu įprastai. Lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, išduota žymiai daugiau eritrocitų maišelių. Naudoti kraujo gali visi sveiki žmonės nuo 18 iki 65 metų. Lyginant su praeitų metų pirmaisiais 4 mėnesiais, šiemet mes išdavėme 2500 daugiau maišelių eritrocitų. Duoti gali visi sveiki žmonės nuo 18 iki 65 metų be apribojimų. O nuo 65 metų jau kas metai reikalinga šeimos gydytojo patikra ir leidimas. Ribojimo po to jau nėra. Turime 40 lietuvių, kurie duoda kraujo ir sulaukia 65 ir daugiau metų. Bet žinoma, tie skaičiai nėra ženklus. Na ir iš kitos pusės, jeigu žmogus visą tokį savo darbingą amžių buvo kraujo donoru, tai gal jau gali nuo 65 ir pailsėti. Vyrai gali duoti 6 kartus kas 2 mėnesius, o moteris irgi dažniausiai kas 2 mėnesius, bet nedaugiau kaip 4 kartus per metus. Taip yra dėl fiziologinių mūsų skirtumų. Nacionalinis kraujo centras per dieną vykdo panašiai porą mobiliųjų išvykų. Praėjusiais metais tokių išvykų atlikta virš 700. Gyventojų patogumui yra sukurta programėlė Mano kraujas. Kaip Nacionalinio kraujo centro direktorius teigė, tai yra pats geriausias donoro ryšys su Nacionaliniu kraujo centru. Toje programėlėje galima užsiregistravus lengvai ir bet kuriuo metu užpildyti donoro klausimyną, kad nereikėtų gaišti laiko pas mus atėjus. Programėlė ir šiaip yra naudinga. Joje matosi, kada ir kur kraujas yra panaudotas. Donorams kartais yra atidomu, jisai davė kraujo, sakykime, išvykoje Palangoje, o kraujas buvo supiltas Kėdainių ligoninėje, kaip pavyzdys. Žinoma, nepranešime, kam konkrečiai jisai buvo supiltas, tačiau kokia įstaiga panaudotas ir kada programėlėje informaciją galima rasti. Paprastai yra užsiregistruoti vizitui, programėlėje matosi ir mūsų išvykos, taip kad labai rekomenduočiau atsisiųsti ir telefone visą laiką matysit mūsų aktualią informaciją ir koks kraujas yra reikalingas, o būna dienų, kai galbūt ir visi mūsų kraujo stulpeliai yra pakankamai pilni ir tą dieną, kaip tik siūlyčiau susilaikyti, geriau pasižiūrėti, tikrai kada truputį nukritęs mūsų rezervas.
Norintys duoti kraujo turėtų kreiptis į artimiausią savo filialą, o jie įsikūrė 5 didžiuosiuose Lietuvos miestuose – Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose ir Panevėžyje. Adresus galima rasti internetinėme puslapyje kraujodonorystė.lt, taip pat Nacionalinio kraujo centro Facebook paskyroje. Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje vykdomas projektas Daugiau nei plita kūrybinių dirbtuvių ciklo metu 5-12 klasių moksleiviai iš arčiau susipažįsta su architektūra, lavina kritinio mąstymo, problemų sprendimo, kūrybiškumo kompetencijas. Inicijavome projektą Daugiau nei plita, kurį finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Šiaulių savivaldybės administracija. Tai šitam projekte norime mokinius paskatinti architektūrą žiūrėti ne tik tais kaip į paprastus pastatus, bet pasistengti architektūrą suvokti truputį giliau, pažiūrėti jų istoriją, pasinagrinėti pastatų istoriją, suvokti, kaip jie yra planuojami. Šis projektas susideda iš 3 etapų. Tai būtent šitas projektas ir eina per 3 tokius etapus. Tai yra visų pirma savo asmeninės erdvės formavimas, kas jiem aktualu jau galbūt ir šiandien dienai, kai jie nori savo kambarį ir erdvę susiplanuoti, bus labai aktualu ateityje, kai jie organizuos savo šeimininį kažkokį kampelį. Kita dalis einame jau plačiau, tai yra pačio miesto infrastruktūra ir šito projekto įgyvendinime, mokindamiesi iš architektų profesionalų, gavome tikrai daug paskatinimo tai daryti, nes architektai patys buvo patenkinti tuo, kad mokiniai tai auks, mes ugdome kartą, kuri apie architektūrą ir miestą supranta jau šiek tiek plačiau. Mokymų metu jaunuoliai supažindinami su miesto planais. Nuo kūrybinių dirbtuvių metu patys bando projektuoti ir planuoti miesto erdves. Gauna tokią savotišką užduotį, kurioje sprendžia tam tikras dilemas, problemas ir bando jas įgyvendinti makete. Mokiniam dažnai būna ta dilema suvesti į mastelį, sumažinti šiek tiek, gaudytis toje erdvėje. Tai būtent tokius dalykus projektas labai gerai atspindi ir įgyvendina. Tiesa, šis projektas skatina jaunuolių kūrybiškumą, todėl nėra bandoma atkurti tikro miesto architektūros. Miesto plano kūrimas ir tai yra toks kūrybinis procesas, kai mes net nekopijuojam tikro miesto plano, tai yra kūriamas iš komandos vaikų vardų ir pavardžių pirmųjų raidžių, tai yra kažkoks unikalus miesto planas gaunasi. Jame jie turi numatyti visas įmanomas infrastruktūras ir erdves, apie kurias mes aptarėm, ir iš pagalbinių priemonių vėlgi pareikšdami kūrybiškumą, parodydami savo kūrybiškumą, kaip jie tas priemonės panaudos, sukurti įvairius pastatus ir visas kitas dalis miesto, kas jame turėtų būti, kad juos imituotų. Ir pats procesas mums ir yra svarbus, ne tas galutinis išpuoselėtas jau idealus rezultatas, nes mes neturime tiek laiko, sakykim, tam, bet būtent pats procesas mąstymo, strategavimo, planavimo, procesas sudėjimo visą tai į komandinio vėlgi to darbo susitarimo komandoje, kaip tai bus pavaizduota, darbų pasiskirstimo, kas yra labai svarbu. Nuo 3 etapas susijęs su potyriais, kai kūrybinių dirbtuvių metu mokiniai vertina miesto charakteristikas. Vietos charakterį formuoja ne tik pastatai, bet formuoja kvapai, garsai, augalai, gyventojai, taip sakykime, kurie gali būti net ir ežiukas, ir vabalas, ir varlė. Ir jeigu pastabi mokinio akis, tai pastebys, turėtų užrašyti į tokį registracijos lapą ir, žodžiu, na jau kaip užbaigus mano edukaciją, mes tai aptarėme, apibendrinam, tokią refleksiją padarom. Na ir sustojam ties paviršiais. Man kaip meno žmogui labai tai tokia pažįstama sritis, nes aš pati bandau frotažuoti tuos paviršius. Čia yra ne piešimas, bet toks daugiau emocinis kažkoks išbandymas. Paprastu pieštuku, grafito širdele, tas veiksmas vadinasi frotažas, nuo prancūziško žodžio trinti. Ir mes su ta grafito lazdele dedame, ieškome tiesiog sąmoningai to paviršio, kuriame yra nustatytas ta zona mokiniams vaikščioti, ieškoti, patirti, studijuoti. Na ir jie tada išbando medį, plytą, metalą, plastiką, kažkokį grindinį, kažkokias apdailos detalės, stiklą ir panašiai. Na ir jie turi sugrįžti su jau prifrotažuotu popierium ir vėlgi mes reflektuojam, kas buvo lengva, kas buvo sunku, ką jie atrado. Nors netrukus prasidės vasaros atostogas, tačiau rudenį kūrybinių dirbtuvių ciklas Daugiau nei plita tęs savo veiklas skirtas moksleiviams. Mokytojai jau dabar gali registruoti savo klases į užsiėmimus.
Gegužės 24-25 dienomis visoje Lietuvoje buvo vykdoma humanitarinės paramos rinkimo akcija. Šiaulių regione buvo suburta net 160 savanorių komanda, kurie 20 prekybos centrų laukia visų norinčių prisidėti prie šios iniciatyvos. Nuo kaip sekėsi ši pirmoji akcija Šiauliuose ir kokių prekių daugiausiai pavyko surinkti, plačiau apie tai komentare. Taip, tai iš tikrųjų labai džiaugiamės, nes pas mus šita akcija vyksta pirmąjį kartą, tai iš tikrųjų per 105 metus. Pirmasis toks įvykis įvyko visai sklandus ir iš tikrųjų per šias dvi dienas, tai gegužės 24-25 dienomis, visame mūsų Šiaulių regione kvietėme žmonės prisidėti prie pagalbos numerio 111 ir prisidėti būtent humanitarinę pagalbą. Tai iš tikrųjų, remiantis šį skaičiais, ką dabar turime šią sekundę, tai iš tikrųjų didžiausia parama buvo surinkta, tai yra kietasis ir skistasis muilas, tai yra dušo želė, šampūnai, dantų pastos, įvairūs šepetukai, o iš tikrųjų, remiantis, kaip ir minėjau prieš tai, kol kas mažiausiai, kiek matome į skaičių, tai yra būtent kanceliarinės priemonės vaikams, tai yra tie kuprinės, asviniai, rašymo kažkokios priemonės, va, iš tikrųjų to labiausiai kol kas stokojam, nes norime ruoštis ir ateinančiai rugsėjo pirmąjį dieną. Šitos lėšos niekur nenukeliauja, jos būtent lieka taip ir mūsų tokių regioninių principų, žodžiu, viskas lieka Šiauliuose ir būtent šitos priemonės pasieks mūsų Lietuvos žmonės, kurie kreipsis pagalbos numeriu 111. Jau 24 kartą šiauliečius ir svečius džiugins ir linksmins kaimo muzikantų ir kapelijų festivalis ant Rubežiaus. Tai vienas iš Šiaulių miesto reprezentacinių renginių. Kaip įprastai jis vyks Pėsčiųjų bulvare, dalis gyvos muzikos klube Smuklyje juo nepastogė. Šiais metais organizatoriai sukvietė apie 27 kolektyvus. 5 kolektyvai iš Estijos, 4 iš Latvijos, likusieji lietuviai. Ir kiekvieną dieną pačioms šauniausiams kapelijoms, muzikantams bus įteiktas šitas muzikanto angelas, kurį išdrožė tautodailininkas Rimantas Paunksnis. Tai tokia jau mūsų tradicija pagerbti pačius geriausius. Na ir noriu pasakyti, kad festivalio metu tradiciškai vyks ir tautodailės ir amatų mugė Pėsčiųjų bulvare, iš kurios surinktos lėšos padeda organizuoti mūsų festivalį. Šių metų festivalio akcentas – birželio pirmą dieną nuo 12 iki 15 valandos Smuklėje Juonė pastuogė kiemelyje bus siekta pagerinti Lietuvos rekordą liaudiškos muzikos non-stop maratono grojime. Rekordas iki šiol yra kažkur valanda 50 minučių. Na, žadam iki 3 valandų tempti, suvažiuoja gal virš 40 pavienių muzikantų. Ir čia tikrai labai didelis ačiū muzikantui, Kestučiui Kuzmickui, kuris tiesiog keliais autobusais atveža juos iš Aukštaitijos. Prisijungs taip pat ir Šiaulių muzikantai, ir Estai žada prisijungti, taip kad labai kviečiu. Jo nepastogė birželio pirmą dieną nuo 12 valandos. Įėjimas nemokamas, visko turim ten ir giros, ir pavalgyti galėsit stebėti šitos muzikantus. Žinoma, galima bus ir pasilinksmyti. Į festivalį pakviestos originalios kapelijos ir stilizuotos kapelos iš įvairiausių Lietuvos regionų, o taip pat liaudiškos muzikos atlikėjai ir ansambliai iš Latvijos ir Estijos. Tiek žinomi profesionalūs atlikėjai, tiek mėgėjiškos kapelijos. Tikrai labai ačiū šio festivalio pagrindiniam finansuotojui, tai yra Šiaulių miesto savivaldybei, nes be jų finansų tikrai mes negalėtume suorganizuoti tokį festivalį. Muzikantų angelas laukia festivalyje. Primename, festivalis ant Rubežiaus vyks gegužės 30 birželio 1 dienomis. Festivalio dienai pasibaigus klube Juonė pastuogė vasaros kiemelyje vyks muzikantų vakaronė ir improvizuoti pasigrojimai, o muzika netils iki pat paryčių. Smulkesnė festivalio programą galima rasti internetinėme puslapyje jonis.lt ant Rubežiaus. Lietuvai išsirinkus prezidentą ateinantiems 5 metams pasiteiravome gyventojų, kaip jie vertina rinkimų rezultatus. Gerai, labai gerai. Jie vis patyrė, jis su visais bendrauja, visi jam pažįstami, šaunuolis. Labai puikiai, labai nuostabu, labai džiaugiuosi, kad išrinku buvusį prezidentą, jis tikrai labai tinkamas. Puikiai. Stabilumas visą laiką į naudą.
O didžiulės permainos nereikalingos. Teigiamai. Taip, aš norėjau, bet taip ir. Normaliai, kad kitų variantų nebuvo. Didelė gyventojų dalis tikėjosi, kad Gitanas Nausėda bus vėl išrinktas prezidento antrai kadencijai. Rinkimų teisę turintys gyventojai mano, kad tai pagrįsta ne tik jo dabartinės kadencijos pasiekimais, bet ir prezidento stabiliu požiūriu į politiką bei pastovumą. Atsibodau Šimonytės politiką. Jis nebuvo politikas, kai atėjo į prezidentus, bet, ką žinau, nu, jo tokios labai nuostatos ir tarptautiniu mastu jisai labai gerai viską supranta, viską, nu, tiesiog labai gerai orientuojasi šitoj mūsų žemės situacijoje. Vyriausybės veikla, premjerės arogancija. Paprasti žmonės arogancijos nemėgsta. Tiesiog žmonės gal bijo permainų ir nori gal stabilumų. Teisingai viską darė. Nu, labai užsienį visur gražiai pasirodė, protingai pašneka, nu tai taip už tai žmonės vis tiek mato. Pastovumas žmogus, normaliai visą laiką, užsienio politika svarbiausia. Tai daugiausia, o šiaip tai vidaus politika, tai kažkieno prezidentų kažkiek ne per daug ir nepriklauso, bet svarbiausia užsienio politika. Perrinktas prezidentas žada antroje kadencijoje orientuotis į konkrečius rezultatus ir tęsti pradėtus darbus, siekdamas dar didesnio šalies gerovės augimo. Prezidento rinkimus sekmadienį ryškė persvarą laimėjo dabartinis šalies vadovas Gitanas Nausėda, surinkęs 74,43% balsų. Jam antrajame ture nusileido valdančiosios Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų iškelta kandidatė, Lietuvos ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Jis surinko 24,06% balsų. Nors rinkimuose didelės intrigos nebuvo, komunikacijos strategas Aistis Zabarauskas sako, vis vien buvo kas nustebino. Aš mėgstu žiūrėti ne į procentus, o į skaičius jau konkrečius, jau į rinkėjų skaičius kaip žmonių, nes balsuoja žmonės, o ne procentai, ir valstybė kuria ne procentai, o žmonės. Tai man buvo įdomu pamatyti, kas vyksta tam žmonių lygmenyje. Ir pirmiausia, pamačiau, kad nors mes džiaugiamės, nu gerai, pirmo turo labiau aktyvumu, bet lyginant antrą turą su antru turu, pirmiausia, rinkėjų mūsų kaip žmonių yra sumažėję, jeigu lyginam antrą su antru turu, rinkėjų skaičių yra sumažėję daugiau nei 60 tūkstančių. Tai labai labai apčiuopiamas skaičius. Antras yra išaugusių rinkėjų, kurie neteina į rinkimus. Jeigu ten buvo milijonas su uodega, tai dabar jau 1,2 milijono, kurie nusprendžia už nieką nebalsuoti, nors turi rinkimų teisę. Tai kitaip tariant, pusė nerinko prezidento, kas yra aukščiausias Lietuvos pareigūnas. Tai kodėl tie žmonės yra? Ar jų nebėra? Ar jie išvažiavę? Ar jie iš vis nesidomi politiką? Ar kiek tarp jų yra tos tyliosios Lietuvos? Kiek tamsiosios Lietuvos? Tai už šitų skaičių yra istorijos, kurios man yra įdomios dėl to, kad auga tų žmonių skaičius, mane nustebino. Tada man buvo įdomu pasižiūrėti, kaip kinta Gitano Nausėdos ir žmonių balsavusių už jį skaičius. Tai skaičius yra tik -2000, lyginant su 19 metais. Tai reiškia, kad nepaisant visų paramų ir visų gražiai atrodančių procentų, 75%, realus skaičius žmonių yra išlikęs tas pats. -2000 yra nereikšmingas skaičius. Tada įdomu buvo pažiūrėti, kas atsitiko su Ingrida Šimonyte ir jos žmonėmis, kurie balsavo už ją 19. Tai dabar tenais buvo 440 tūkstančių, dabar nepilni 300 tūkstančių. Tai reiškia, kad žmogus, kuris vedė vykdomąją valdžią per fundamentinės krizes, ko nėra buvę Lietuvos istorijai, jisai prarado 160 tūkstančių rinkėjų, bet tą brandolį išlaikė. Ir dėl to tas jų džiaugimasis, kuris ekrane atrodo keistas, nes nu, tevegi sutriuškino, žinai, žiūrinti procentus, bet realiai jisai, kai imi na, tą kohortą, kuri balsuoja brandolį, tai dar kartą pasitvirtino, kad atrama yra stipri. Tai vat dėl to man buvo įdomu stebėti ir lyginti su tuo, kokie naratyvai vystosi viešoje erdvėje, kuo džiaugiamasi, kuo nesidžiaugiama. Tai čia vat yra tam tikra skirtumas tarp regimybės ir tos tikrovės, kuris svarbu vadybininkui priimančiam sprendimus, o ką daryti toliau.
Lyderio akistatoje saldi gintriečių pergalė. Topo centras Euronix A lygos čempionate Šiaulių Gintros komanda iškovojo svarbią pergalę turnyrinės lentelės kaimynių akistatoje. Lietuvos čempionė 7-ojo turo rungtynėse sostinėje 3-2 pranoko Vilniaus MFA Žalgiris MRU ekipą ir įtvirtino lyderystę. Gintrietės 3 taškais aplenkė žalgirietės ir tarpusavio dvikovose yra iškovojusios abi pergalės. Šiose rungtynėse dėl traumų komandai negalėjo padėti puolėja Meida Prostsevičiūtė ir brazilė Sabrina Amorim. Taip pat visam sezonui iš rikiuotės iškrito argentinietė gynėja Valentina Mana. Debiutinį įvartį rungtyniaujant geltonai juodų gretose pelnė Schumelele Schamase. Primename, kad praėjusią savaitę Baltijos lygos rungtynėse gintrietės svečiuose su žalgirietėmis sužaidė taikiai 2-2. Kitas rungtynės topo centras Euronix A lygoje geltonai juodo žais birželio 9 dieną. Pirmą kartą šiame sezone Gintros merginos palaikymo lauk Šiaulių miesto centrinėme stadione, kur 16 valandą priims Kauno rajono sporto klubo Hegelman 11. Lengvų žingsnių, gausus įvairios avalinės ir rūbų pasirinkimas geromis kainomis. Čia rasite ne tik platų sezoną ir naujausias mados tendencijas atitinkantį rūbų ir avalinės asortimentą, bet ir išskirtinius aksesuarus, rankines ir tendencingas stiliaus detales. Malonus aptarnavimas, džiuginančios kainos ir puiki kokybė. Parduotuvė jūsų laukia adresu Šiauliai, Gardino gatvė 2, prekybos centro iki antrajame aukšte. Lengvų žingsnių. Koja kojon su mada. Visi kviečiami į didžiąją gegužinę Kairiuose. Birželio 5 dieną pažintinė edukacinė ekskursija ir pažintinis pasivaikščiojimas po Kairius. Birželio 8 dieną 15 valandą istorinių įvykių atminimo ženklo skulptūrinės knygos atidengimo ceremonija, o 16 valandą teatralizuota didžioji gegužinė Kairių pušyno parke. Gegužinė vainikuoja muzikos kapela Šeduvos bernai. Renginį finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Šiaulių rajono savivaldybė. Smetoniška gira pristato. 24-asis Lietuvos, Latvijos ir Estijos kaimo muzikantų ir kapelijų festivalis Tant Rubežiaus. Tautodailės ir amatų mūgė gegužės 30-31 birželio 1 dienomis Saulės miesto pėsčiųjų bulvare. Festivalį finansuoja Šiaulių miesto savivaldybė. Informaciniai rėmėjai. Organizatorius asociacija Ant Rubežiaus. Daugiau informacijos tinklapyje jonis.lt. Šiauliai šviečia ir skamba. Eta Plus. 5 žingsniai iki tavo miesto naujienų. Pasirink savo miestą. Vasariška šiluma išsilaikys ir šią savaitę. Naktis iš pirmadienio į antradienį visoje apskrityje bus debesuota be kritulių. Oro termometrų stulpelis svyruos nuo 15 iki 19 laipsnių šilumos. Vėjas nurims iki štilio. Antradienio diena numatoma saulėta ir karšta. Oras sušils iki 26-28 laipsnių šilumos. Pietų krypties vėjas pūs 2-4 metrai per sekundę stiprumu.